Salon Polityczny. Renata Wittmann, dzień dobry. Naszym gościem jest dzisiaj Juliusz Sabatauskas, przewodniczący Sejmowego Komitetu Prawa i Praworządności, socjaldemokrata. Dzień dobry, Labas Citas Jums. Dzień dobry, Labas Citas. Vakar jūsų teisės ir teisėtvarkos komitetas nutarė leisti rašyti pavardės ir lenkiškai. Ar taip? Ne visai taip. O kaip? Nebuvo taip parašyta lenkiškai. Nu, aš sutrumpinau, bet esmė yra tokia? Bet komitetas priėmė sprendimą, vertindamas Lietuvių komisijos išvadas, kad Lietuvos Respublikos piliečiai kitos jo prašymų, jeigu vardas pavardė yra kitos kalbos, gali būti rašomi lotyniškos abėcėlės rašmenimis, jeigu vardas į pavardę šiais rašmenimis yra parašyti dokumento šaltiniai. Diskusija dėl tų dabalvų tęsiasi jau 21 metai. Jaugi jį baigsis. Kiek yra didelis tas žingsnis link tos problemos sprendimas, jūsų komiteto sprendimas vakar dienos? Aišku, tą žingsnį galėjo žengti dar aukščiausiai tarybą 91 arba 92 metais. Ir būtų buvę seniai pamiršta ir spręstas tos problemos. Tačiau tada taryba priėmė man keistai suprantama, ne, sunkiai suprantama teisės aktą, tai yra nutarimą, laikinai nutarimą dėl vardų ir pavardžių, kai nutarimas tai nėra įstatymas. Mes dabar svarstom įstatymą, taigi tai yra aukštesnio lygio teisės aktą. Gerai, tai taip užrišo rankas ir kojas, kad jau praškui jau neįmanoma buvo išspręsti šitos problemos, tas nutarimas nuo tarybos. Galima buvo įspręsti, žinoma, tačiau reikėjo ir konstitucinio teismo klausyti atitinkamai. Dar praeitoj kadencijai, kurioje buvo dauguma turėjo konservatoriai ir liberalai, buvo bandymas vyriausybės pateikti statymo projektą, tačiau Seimas tam nepritarė, netgi atmetė. Tos pačios daugumos balsais, netgi sakyčiau, iš kitos pusės buvo galima ir konstitucinio teismo paklausti būtent dėl to teisės akto galiojimo nutarimo. Bet vėl mūsų teisėtvarkos komitetas buvo parengęs kreipimąsi. Jis buvo visiškai sugadintas plenarnio posėdžio metu. Taigi konstitucinis teismas atsakė į tokį klausimą, kurioje buvo klausimas. Kurioje buvo sugadintas. Na, buvo neteisingai paklausta paprasčiausiai. Gerai, bet už vakarą Lietuvių kalbos komisija nepritarė, kad Lietuvos piliečiams būtų leista rašyti pavardės originalia forma? Kaip čia pasakyti? Aš sakyčiau, Lietuvių kalbos komisijos išvada nėra tokia jau bloga, kaip kai kas įsivaizduoja. Leido ar neleido? Na, jį pasakė, kad nepritarė tokiai formuluotei, tačiau paskui kituose punktuose vis pasakydavo, kad štai neturėtų būti nuoroda į KAO taisyklės, tai yra tarptautinės civilinės aviacijos organizacijos mašininio skaitimo tas taisyklės. Taip pat paskui mus pasakyta, kad nuostata Lietuvos piliečių asmens dokumentuose kitų kalbų asmenvardžių rašyti latiniškos abėcėlės rašmenimis, tai tarsi ir leido. Vienam sakiniai neleido, kitam sakiniai lygiai ir leido. Ir ten yra toksai sakinys, kur leidžiama rašyti originalia forma pavardės užsienio piliečiams, kurie tapo Lietuvos piliečiais. Užsieniečiams, kurie tapo Lietuvos piliečiais. Tai tie, kurie tapo Lietuvos piliečiais, tai jau nėra užsieniečiai. Taip, jie yra Lietuvos piliečiai. Todėl tai logikos čia trūksta. Jie prašė 200 tie, kurie tapo Lietuvos piliečiai, ką tik. Mūsų piliečiai sudarė santaukas kitos šalies piliečių ir priėmė jo pavardę. Taip pat tokioj santaukai gimė vaikai, kurie irgi gavo vieną iš tėvų pavardę, kurio pavardė yra kitos kalbos pagrindų. Tai tada pasižiūrim, o ką Lietuvos pilietis, kuris nuo gimimo Lietuvos pilietis turi mažesnis teisės, dėja konstitucija mums neleidžia to daryti. Negalima skirtingai traktuoti piliečių. Bet skirtingai traktuoja komisija savo išvadoje. Aš nepykstu ir nereikia taip kritiškai vertinti. Lietuvių kalbos komisija nėra teisininkai. Jie yra lietuvių kalbos specialistai.
Bet logikos jie turi, ar ne? Ir, ne kadangi tai, jie neteisinti, tai turi. Jie turėjo vertinti iš kitos, kaip iš kalbos pusės, o mes bet gavę bet kokį pasiūlymą, bet kokią pastabą turim įvertinti ir teisinę prasme, jolab konstitucinę. Ar tikrai reikėjo įvelti į šitą reikalą Valstybinės Lietuvių kalbos komisiją? Na, va čia geras klausimas. Kaip praeitais metais teisingumo ministras kreipėsi išaiškinimo į konstitucinį teismą. Konstitucinis teismas savo išaiškinime pasakė, kad turi būti atsižvelgiama į tos ryties specialistų, na, šios būtent institucijos komisijos nuomonę. Ir gavosi taip tarsi konstitucinis teismas, skirtingai negu parašyta konstitucijai, įvedė dar vieną subjektą, kuris turi tarsi įgavo tam vienam atveju, vienam kartui konstitucinė įstatymo leidybos iniciatyvos teisę. Tai gerai, tai ta išvada komisijos, kokia įtaka gali turėti Seimui dabar priimant sprendimą dėl pavardžių rašymo? Kiekviena pastaba, kiekvienas siūlymas gali turėti įtakos, nes paskui Seimas balsuoja. Ir buvo vakar svarstomi ne tik komisijos išvados, buvo svarstomas Seimo narių grupės siūlymai, tarp kurių buvo labai kai kurie įdomus, kabutėse, keisti siūlymai. Na, pavyzdžiui. Kadangi mes visur remiamės, kad galima rašyti taip, jeigu yra dokumento šaltinėje, taip, o dokumento šaltinis kitas asmens dokumentas, tai jie parašė, kad tokiais dokumentais nepripažįstami okupacinės Lietuvos valdžios išduoti dokumentai. Na, pasitikslinus, koks kitas buvo okupacinis laikotarpis, tai buvo arba visos Lietuvos, arba dalies Lietuvos. Tai yra Klaipėdos krašto, Vilniaus krašto ir visos Lietuvos nuo 40-ųjų iki 90-ųjų metų. Tai jeigu pastarasis nuo 40-ųjų iki 90-ųjų metų, tai turbūt čia visi studijoje esantis yra gimę tuo laikotarpiu. Tai ką, mūsų visų gimimo liudimai yra negaliojantis? Nes tai buvo išduotas sovietinės okupacinės valdžios. Tai, žinot, dar absurdiškesnio siūlymo nesumatęs. Tai, nu, čia buvo siūlymas, priminkit mums. Seimo narių grupės. Buvo atmestas, ačiū Dievui. Mes komitetas, aišku, nepritarėm, nes, na, tai reikia sveiko proto turėti. Vytautas Landsbergis sako, jei Lenkai nori lenkiško pavardžių pasuose, gal jie nori būti traktuojami kaip svetimi? Kaip jūs pakomentuotumėt tokius žodžius? Nežinau, iš kur to neapykanta pas to žmonės, kitos tautybės žmonėms. Savo piliečiams? Savo piliečiams. Kad ir savo ar ne savo piliečiams. Niekaip nesuprantu, kodėl jie taip neapkenčia kitos tautybės žmonių. Aš tik taip galiu paaiškinti. O ko toks požiūris yra labai paplitęs Seime? Tarp politikų? Pamatysim. Balsavimas parodys. Balsavimas. O kada bus balsavimas? Nežinau, šiandien seniūnų sueiga spręs ar svarstyti tą klausimą šiandien, o galbūt kitą savaitę. Tai šiandien Seimas, Seimo darbotvarkė yra įrašytas. Šiandien nėra darbotvarkė įrašytas, bet dabar va, už 5 minučių prasideda Seimo seniūnų sueiga, kuri sprendžia, kokie bus darbotvarkės klausimai. Ir jeigu bus siūlymas įtraukti, o žinau, kad mūsų frakcija tikrai siūlys įtraukti į darbotvarkę vardų ir pavardžių įstatymą projektą. Tai jeigu seniūnų sueiga sutiks, tada paskui Seimas dar turės balsuoti. Ir tada, jeigu šiandien svarstymas... Tai jeigu šiandien svarstymas ir jeigu svarstymo metu bus pritarta komiteto išvadai ir komiteto nuomonei, tai na, truputį pajudės tie ledai. O jeigu nepritars, tai mes pamatysim, kas yra kas. Žodžiu, jeigu dabar pritars, tai balsavimas galėtų būti kitą savaitę plenarinėje posėdėje dėl to įstatymo priėmimo, taip? Galėtų. Jūs, socialdemokratai, balsuosit už? Taip. Yra sutarimas, kad visi turėtų balsuoti už? Nu, mūsų frakcijai turėtų būti balsuoti už. Mums jūsų partijos pirmininkas, o mūsų visų premjeras patikino, kad buvo toks susitarimas frakcijai. Taip.
O kiti jūsų koalicijos partneriai, ar buvo yra sutarimai su jais? Tvarkiečiai, darbiečiai? Na, šito klausimu, tai yra vienas iš tų aštrių klausimų, kuris koalicijoje diskutuojamas. Ir aš tikiuosi, kad ir jie pritars tam. Turiu vilties. Jūs turit vilties. Pacitavau Landsbergį, dabar pacituosiu Valatką, kuris sako, kad diskusijos dėl pavardžių rašymų reiškia, kad politikai tyčiojasi iš savo pačių sveiko proto. Dar sako, kad V rašybos, W rašybos klausimas lietuvius verčia durnių tautą ir kad kada tas įstatymas dėl pavardžių žodžiu, kad tai yra proga dabar parodyti, kad Lietuvė nėra durnių tauta. Komitetas, kai svarstė projektą, darėm kelis posėdžius tokių iš ankstinių su diskusijų, kuriuo metu mes, mūsų aplankė ir Lietuvoje 15 metų gyvenantis Belgijos pilietis, kurio pavardėje yra dvigubavė, jisai tebelieka Belgijos piliečių, tai jisai, bet jis turi sutuoktinę savo žmoną, kuri dėja jos pavardėje parašyta kitaip, o Belgija tada nepripažįsta tokios santokos, jeigu pavardė skiriasi žmonių. Jis sakė, niekaip nesuprantu, jūs užmerkite akis į tai, kad štai stovi pastatai, ant kurių viršaus didžiuliam raidėm užrašyta Maksima. Tai yra X raidė, kurios lietuvių kalbos abecėlėje nėra. Įstatymai to neleidžia, tačiau kažkodėl niekas nereaguoja. Darot iš mūsės dramblį, kai pavardė, kuri yra dviejų sutuoktinių ir jos pavardės skiriasi idėja. Na, šitokios situacijos tikrai negali būti. Aišku, aš suprantu, kad yra lietuvių kalbos ypatumai, kad gali būti vienoj šeimoj pas mus galūnė arba tiksliau sakant priesaga skiriasi. Vyro ir žmonos, dukters, visų gali skirtingai. Nu, čia tradicijos. Tai yra tokios tradicijos. Na, kitose tautose irgi tradicijos prideda galūnė moteriai, kuri, pavyzdžiui, A gali būti, na, rusiškai Ivanov, Ivanova, lenkiškai irgi būna taip. Nu taip, bet nėra tradicijų nėra keisti. Latviškai taip pat. O Latvijos variantas buvom svarstėmi tą siūlymą. Kiti Seimo norė grupė kitą projektą, kad pirmam puslapį rašyti lietuviškai, antram jau originalo rašysena lotiniškom raidėm. Bet tas projektas, tas siūlymas buvo atmestas, ačiū Dievui, tas siūlymas nebuvo apsistota prie jo, buvo pagrindinis svarstomas šitas projektas. Aišku, juridinės reikšmės tai neturi jokios. Atvirkščiai, jeigu būtum, aš suprantu, kai pasako, kaip tada perskaityti Lietuvos piliečiams, kurie nemoka kitos kalbos, kaip perskaityti tokią pavardę. Tada sakau, darom gal kitaip. Pirmam puslapį rašomu taip, kaip turi būti rašoma ta pavardė, nes pavardė yra asmeniška. Kiekvienas ją atsineša gimdamas. Negali niekas atimti iš manęs mano pavardės prieš mano valią. Taip yra taisyklės, kad žmogus gali keisti pavardę. Santokos metu gali priimti sutuoktinio pavardę. Yra atveju, kai žmonės keičia pavardę, na, jeigu jinai, sakysim, taip negražiai skamba ar turi nelabai gražią reikšmę, tai yra tokio atveju, kai žmonės keičia savo pavardę, bet jie vis tiek pasiima kitą pavardę, dažniausiai susijusią su savo šeimos nariais. Tai senelių, senelės, tai, mamos mergautinė pavardė. Jaučiat, kad yra dabar politinė valia Seime vieną kartą išspręsti šiandien? Turiu vilties. Jeigu ne, tai vėl tas sprendimas būtų atmestas daug metų į priekį ir, kažina, ar kada nors bus išspręsta šitą problemą, nes po to jau rinkimai. Kuo toliau, žinoma, tuo sunkiau, nes bet atvirkščiai galbūt bus. Užaugs nauja karta politikų ir ateis jaunesni,
kurie dabartinę kartą sakys durnių, kurie masto kitaip, naujai, naujoviškai, reformatoriškai, iš kitos pusės globaliai žiūri tas problemas, atvirkščiai, kurie manys, kad įstatymais mes neturim kurti problemų savo piliečiams. Nu, aš tai tikiuosi, kad ir šie politikai, nu, tos kartos dabartinė politikai turės taip manys, kad neįmanoma tiesiog atimti iš žmogaus jo nuosavybę, tai yra pavardė. Ačiū Jums labai už pokalbį. Ačiū Jums. O kai bus, pamatysime, ne? Tikėkime, kad bus gerai. Bus gerai. Liudas Sabatauskas, przewodniczący komitetu spraw prawa i praworządności w Sejmie Socjaldemokratów, był się naszym gościem.